iš tiesų, ką nors švesti, tai yra džiaugtis ar mylimi tais. Ar rudenį turi ko džiaugtis? Mes visi ten vaikome į vartus aplaimai. Mes galime džiaugtis ne tik savimi kitais. Čia pakyla Jono Valančiūno žvaigždė. Čia leidžiasi Žydrūno Urbono žvaigždė. Aplaimai. Už Utenos krepšinį galime šioje aikštelėje kaip matę. Todėl dar sykį sveikinu su gimtadieniu. Pasidžiaukime, palinkėkime sėkmės Juventus ir padėkokime už buvusius ir būsimus darbus Žydrūnui Urbonui. Plojimai jūs iš mane! Sveikinimo žodį Žydrūnui norėtų tarpti Lietuvos krepšinio lygos generalinis direktorius Linas Lys. Tai Juventus komandos direktorė Nijolė Kuznecovienė. Labą dieną, uteniškiai. Sveikinu visus su miesto švente. Gaila, kad iš tikrųjų daryti. Pakabinai batelius ant minės. Lietuvos krepšinio lyga, tu nori įteikti paveikslą su tenos simbolių pasakų, kurie nešau tau sėkmę ir tolimesniame etape, kuri tavo sportinė karjera tikrai buvo sėkminga. Kad nelabiau, nemažiau sėkminga būtų kita tavo karjeros dalis susijusi su sportinė veikla. Ponios ir ponai, Juventus klubo valdybos, žaidėjų bei didžiosios daugumos komandos ir galių sprendimų. Žydrūno Urbono marškinėliai. Nuo šiol visada kabos Utenos arenos palubėje. O aštuntuoju numeriu šiame komandoje daugiau dažnės nei vienas krepšininkas. Taigi ačiū visiems. Iš tikro labai gera pradėti ir baigti savo mieste Utenoje. Ir, na ką, palaikykite mus visada. Aš visada savo šiandieną už šiandieną mieste.